Labą dieną, Pavelai. Su pergalė. Dėkui. Prieš Lietavą pergalė 4-0. Kaip šiandienas rungtynės jum po įvarčio, pirmo įvarčio? Na, turėjau įmušti kažkada. Dvi varžybos buvo neįmušti, reikėjo įmušti. O šios dienos varžybos, manau, gal iš šalies tik atrodyt labai lengvas, bet nebuvo toks lengvas. Bet svarbiausia, pasiekim pirmą įvartį, paskui kažkiek tą įtampą nuslogo ir po tos dar vienas įvartis. Ir, nu, manau, Lietavo nieko neturėjo. Apart vienas smūgio vartas. Manau, pelnyti laimėjimą. Kas atsitiko, kodėl pačioj pradžioj vis pritrūkdavo žingsnį iki kamulio? Na taip, bėgė atrodo teisingai, kamulys ten 50 centimetrų į kitą pusę ir viskas. Tai šalies gal atrodo, kad šalia būni, bet tų 5 centimetrų pritrūksta. Aišku, ačiū.